Sveiki žiūrovai, šiandien bus labai įdomi laida, nes šiandien aš negalėsiu visiškai valgyti namie. Man viską teks pasiimti su savimi darbo, kadangi pas mane didžiulė pamaina ir aš baigsiu vienai žino kada. Taigi aš šiandien pasiruošiu į darbą su salotėliu. Geriausias maistas į darbą iš tikrųjų yra salotėlės. Man prireiks dviejų virtų burokėlių, jie visai nedidukai matot, vos didesni negu pomidorai. Ar reiškia vieno avokado. Du pomidorai, reiškia, va tiek va saliero aš naudosiu savo salotėliam ir dar aš naudosiu šitos liktai, reiks pažiūrėti kaip jau, nes taip ir užmaštu. Aha, reiškia, čia aš įsidėsiu savo užkandėliam tokiam, čia yra dvi figos ir keturias datulės, beje, aš dar dėsiu šokoladą. Štai, o kiek šokolado aš jums parodysiu, žiūrėkite. Kiek aš naudoju per dieną šokolado. Saulės ne per daugiausiai, šiaip šokoladas labai gerai apsaugo nuo ultrafioleto, mums kenksmingo. Bet vis tiek šokoladą labai mėgstu ir atsisakyti aš jo tikrai nežadu. Tik tais aš valgo 85%, tai manau, ne kiekvienas galėtų tokį valgyti. Kai kam nors užsimenu, sako, Va, štai tiek aš šokoladų valgysiu. Taigi, reikia dar pamatyti. Tai taip. Tam vis kitam kartu. Tai va, reiškia 20 gramų šokolado, figos ir datulės. Čia bus užkandėlė. Aš labai mėgsiu prie arbatos tokius dalykėlius. Arbatos aš ten gersiu daug. Be to aš dar pasidarysiu tokių sumuštinukų. Pažiūrėkit, ką aš nusipirkau. Išties fantastiškas dalykas ir jums siūlau, reiškia, čia yra tokio popkorno, reiškia, šitie, kaip čia vadinasi, paplotėliai, bet jie dar yra su kuinoa ir fleksiai. Kas tas fleksiai, reiks pažiūrėti. Labai, reiškia, daug čia yra maisto skaidulų, čia nėra gliuteno. Kas labai svarbu, aš nevalgau glutenų. Kiek maisto skaidulų galim pažiūrėti. Reiškia, per 100 gramų 8,2. Tai labai labai neblogai. Druskos visiškai nedaug. Nes čia paprasta druska, jeigu būtų kokia jūros druska, aš net nežiūrėčiau kiek. Jūros druska sveika. Tiesa, į salotas aš visada dėdu, reiškia, moliūgų sėklų. Tai va, bus tiek. Dabar aš viską supjausysiu ir pratęsim tada mūsų laidą. Ir štai viskas jau paruošta, matote, gražiai viską papjaušiu, taip pat ir citrinytės paruoštos. O šitie kaip dalykai vadinęs aš įsiaiškinau, čia yra avižirniai, taigi nepamirškite, čia yra avižirniai ir jie labai labai yra maistingi, čia labai labai daug naudingų mums medžiagų. Aha, o reiškia tie fleksiai, kur nežinau, taip pat pažiūrėjau žodinėlį, čia yra linų sėklos, taip pat yra vienas iš super dalykų. Dabar greitai pademonstruosiu, kaip pagaminsiu savo salotėlės. Sekit, viskas labai paprasta. Taigi aš viską papjaušiu. Burokėliai, avokadai, du ekologiški pomidorai ir ekologiškas salieras. Pomidorai ir salierai turi būti ekologiški, kitokių nepatariu. Šiais laikais taip purškia jos, kad po to tikrai sunku nuplauti visą tą. Chemija. Aha, reiškia. Avižirnius aš pats viriaus. Palikau skysti, tai visada palikite. Dabar belieka, vakar aš juos viriau. Belieka skysti nupilti. Ir galim juos naudoti. Štai. Dabar, ką dabar daryti toliau su salotėliam. Kadangi salotėlės aš valgysiu ne dabar, aš jas valgysiu visai negreitai. Žinot, gal netgi už kokių 7-8 valandų, gal net daugiau, iš tikrųjų labai negreitai valgysiu. Tiesa, dar aš dedu, reiškia, kaip čia vadina šitie, moliūgų sėklų. Įdėsiu nemažai, visas įdėsiu, kadangi netiek jau daug to ir maisto, kai valgai nenamie. Dabar būtina pripūšti daug citrinos, kadangi jeigu jūs to nepadarysite, pradės gesti. O citrina puikiai apsaugo. Puikiai apsaugo maistą nuo gedimo. Kur jos neįpurkščia, jinai viską praturtina vitaminu C.
Dėl to ir mum yra labai sveika. Jeigu maistą apsaugo nuo gedimo, ką daro su mumis? Taip pat apsaugo nuo gedimo, apsaugo nuo oksidacijos. Taip, taip. Taigi mes gausim visus tuos pozityvinius efektus. Mums yra rūgštė, vitamina C. Dabar, kokius prieskonius aš dėsiu? Aš dėsiu, žinoma, druskos, būtinai. Čia visai nemažai druskos įdėjau. Toliau, juodas pipiras, žinoma, visada dėkite į salotas juodą pipirą. Bus skaniau. Toliau, čia yra petražolės. Dėsim petražolių. Labai, labai nemažai. Ir ant galo aš visados į salotas labai mėgstu dėti papriką. Aštrė, aštrė paprika, štai taip, taip padeda virškinimui. Lengviau virškinti salosos, o šiaip, jeigu jau, reiškia, daržovės yra neperdirbtos, tai jos sunkiau virškinasi. Mes nenorim, kad mums sunkiai virškintus maistas. Dabar žiūrėkite, aš, kadangi šiandien negalėsiu sunaudoti acto kitokių būdų, dėsiu į salotas. Nors šiaip aš į salotas acto neapilu. Reiškia, obuolių actas, mano super gyvybės eleksyras, aš jį naudoju taip pat ir veido priežiūrai. Galite pažiūrėti laidą specialiai apie tai sukūriau. Reiškia, įpyliu acto. Ir dabar paskutinis štrichas, tai yra alyvuogių aliejus, aš naudoju ekologišką. Štai taip. Ir jo pilsiu aš ganėtinai daug, kadangi mano dieta yra aukšta riebalinė, tai aš pilsiu kokius gerus 50 gramų, kas yra tolygu 450 kalorijų. Štai taip. Ir išmaišysiu. Gausiu tokios riebės sulotėlės. Ir jos tikrai kuo puikiausiai stovės. Apipurkštos citrina. Labai skaniai atrodo. Ok. Na va, puikiai išmaišiau. Galite pažiūrėti patys. Skaitite dėmesį. Kokios nustabios salotos, teisingai? Reiškia, prie salotų aš dar valgysiu sardinės. Du pakeliai sardinių, tai vienas iš super maisto. Aš perku Aldi, nes man jos ganėtinai skanios. Galim greitai permestę akį sudėti, ką mes čia turime. Reiškia, sardinė 72%, žuvis vanduo, tomato purė, reiškia, saulėgrąžų aliejus ir druska. Matote, jokios chemijos nėra, visiškai. O jie, jeigu dėtų chemiją, turėtų apie tai parašyti, bet įpakavimas dėja mums nėra pats geriausias toksai. Čia vienintelis minusas. Bet apart to viskas labai labai neblogai. Tiesa, vietoj druskos galėjo jūros druskos. Pasaulis ant tiek sugadintas, kad net negali normalios druskos įdėti. Nu ką dabar darysi? Aišku, blogai sveikatai, bet nieko nepadarysim. Negaliu aš jam juos priversti normaliai gaminti maistą, nors tikiuosi jie pasitaisys. Taigi dar aš valgysiu vaisius su savimi jėmu. Tai du, reiškia, kyviai ir bananas. Dėja, kitų neturiu. Rytoj eisiu į parduotuvę. Šiaip aš imčiau kur kas daugiau vaisių. Va. Tiesa, dar reikia išsivirti du kiaušinius. Visai pamiršau, tai išsivirsiu. Ir po to viską sudėsiu į vietą, tai galėsit pamatyti, kiek aš valgysiu šiandien. Na va, kiaušiniai ir išvirti. Jau reikia skubėti darbą. Du kiaušinukai. Tai tiek aš šiandien ir valgysiu. Čia bus mano pusryčiai, vaisiai ir kiaušiniai. Čia užkandėlė, reiškia šokoladas, figos, datulės. Pasidarysiu du tokius sumuštinukus su ryštų sviestu. Ir dar salotėlės su sardinėmis. Viskas. Žinau, nedaug, bet šiandien jau tie gausius. Viso geriausio. Sveiki žiūrovai. Tikiuosi atsimenate, kad aš esu ne tik dietologas, bet taip pat ir rašytojas bei filosofas.
Tai štai yra viena iš mano knygų, tai pirmoji mano knyga, pavadinimu Armagedonas, jinai yra išleista e-versijoje, elektroninėje versijoje, ją galite nusipirkti šiame saite knygos.lt arba taip pat galite nusipirkti skaityklėje.lt. Kaina visiškai nedidelė, tai praktiškai menkniekis, malonaus skaitimo. Ir taipogi yra išleista mano kita knyga, tai Solemija. Ir jinai yra išleista tiek popierinėje versijoje, tiek elektroninėje versijoje. Ja galite gauti praktiškai visur, tiesiog paieškokite ir tikrai rasite tiek Lietuvoje, tiek galite nupirkti internetu, tiek elektroninę versiją, tiek popierinę versiją. Ir jei jums patinka mano požiūris į gyvenimą, patinka mano sveikuoliški nuostatai, taip pat labai būčiau dėkingas, jeigu padėtumėt platinti mano YouTube kanalą ir mano video, dalindamiesi, reiškia, mano vaizdais per Facebooką ar ten per kitus platinimo kanalus su savo draugais, tai taip pat praverstų ir jūsų draugams. Aš jūs įtikinu, jeigu jūs laikysitės mano dietų, mano gyvenimo stiliaus, jūs atrodysite taip puikiai, kad jūsų žmonės pradės klausinėti, kaip jūs tai pasiekite. Ir vienintelis būdas atsakyti bus nuorodos į mano kanalą. Taigi, viso geriausio ir sėkmės. Sveikai, gyvenkite ilgai ir laimingai.